Prieš išklausant anekdotą norėčiau tavęs paprašyti, kad tu paspaustum prenumeruoti ženkliuką, spaustum varpelį ir taip tu gausi žinutę nuo manęs pirmas, kad aš išleidau naują anekdotą. Žiemą vienam guoli prabund meška. Muistos, kol kaimyninė meška neatsikėlė. Tu sakai, kas tau yra dabar? Tik į žiemą yra, miegu greičiau. Mėgot nenoriu. Pistusi maniau. Tai iš kur aš dabar tau? Mergų gausiu vidury žiemos. Nežinau, sugalvo ką nors. Nu, galvoja. A girdi, kaip ir aš irgi peist nori. Nu, vis tiek nieks nematė. Davai viens kitą pasitratinam ir vėl toliau mėgosim. Nu, davai. Nu, davai viens najerivait. Pasikeitė, davai kits vara. Nu, čia zukis. Šokinė. Ir į lūžą pas jos įgulį. Tok žiūri situaciją. Per tą langą išvaka. Atsisukęs tik tais, pydarai, ir nubėga. Tos meškas vieną į kitą, plėti gerai gaudyt, taigi visam miškui paskelbs, kad mes pydarai. Nu, į dabar bėg paskui zuikį. Vara, zuikis, kuoč, per vieną mišką tie iš paskos, per antrą mišką tie iš paskos. Ir čia žeriuks kažkoks, užšalės, ir eketė. Zuikis neapskaičia, ras į tą eketę ir lūžą. Nu, tie tik tais užpuolė ant tos eketės, su ranka įkiša, ieška, makaluoja ranką, ras ir ištrauk kažką. O ten bebras. Patrauk rankas, pydaras. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.